What's up, guys? In this video, me and my friends going to celebrate two birthdays of our friends. So yeah, this video going to be a little bit different. Sorry for all my English viewers, some parts of this video are going to be in Lithuanian. We're going to paddle the river Ula, probably cook something nice on the fire, celebrate two birthdays of our friends. What else? Drink beer and have a really nice time in nature. So yeah, stay tuned. Лунч! Итак, тут там Салварю Гатви, тут у тебя пластик на карате регда шрифт. Да, ты как съявно, ты не видишь. Съявно, что на это тут. Инкушки, храдля, кукумбер, and lemon taste. Alcohol free. Мацка шедден не крыси упе, а как птичка, как ушпался, или... Nine out of 10. Our destination is Vilnius. No. We put a farm in a bush. Short wishes for Justinas for his birthday. From his friends! Na ką, Justeliu, su gimtadieniu. Žinau, kad esi ieškantis žmogus, tai linkiu tau niekada nesustok ieško to, kas tavo gyvenimą padarytų visiškai pilnai ir pilnatiškai. Ir apskritai,
gyvenimas tai laivas, jo kapitonas tu. Tai vairuok savo laivą drąsiai gyvenimo keliu. Su gimtadieniu. Uuu! Nu ką, išteli karačiai. Malonu, kad vėl čia apsilankėm šitą šventę tavo. Tau 30 metų. Visai nedaug. Visai nedaug, jau 40. Bet dar nepabaiga, žinai, kaip sako, bet iš pradžia. Tai, vat... Gyvenimas tai laivas, jo kartonas tu. Jo. Tai vat, aš nežinau, ką daugiau pasakyti. Tai su jubilėjau. Sveikinam šitą va, upę šiandien taip gražiai teka, srovė gera. Tai laik nuotaika gera. Ja, geros srovės. ir jo, kad ir gyvenimas taip lengvai tekėtų kaip upė. Taip, va būtent. Taip. Jūs tai, tai esi Lietuvos miškų mohikanas. Sveikinu tave su gimtadieniu. Sėkmės ir toliau žygiuose. Sveikinam. Teliai, sveikinu su gimtadieniu. Nu ką, Justelė, įkopė į 40, dachuja metų jau. Sens kaip vėlis. Tai dabar toks turėtų būti geriausias gyvenimo laikotarpis savo karjeros ir šeimos pasiekimo prasme. Tai linkiu, kad tuos dalykus pasiektum, ką nori pasiekti. Nuo šiol, žinai, sveikinsim tik kas 10 metų. Nu, jūs dinai. Ko čia tau palinkėti? Nu, aš sakyčiau, kad tikrai. Laimės, džiaugsmo, vaikų, saiko, kantrybės ir gero kelio, gero vėjo, sėkmės. Labai paprastai, meilės, laimės, pinigų. No. Jūs tai esi gimtadien. 30 metų, tai ne tiek jau daug. Duodberį žirgą balnokį. Ir jokį su Paulė į mišką. Vaikų daryti. Paparčio žiedą. Gerai. Sveikinu, Justelį, tave su gimtadieniu ir linkiu gyventi 100 metų. Ir jeigu tu tą 100 metų kiekvieną mėnesį organizuosi po vieną žygį, tai bus aфиgenai. Sėkmės. Žmūnio, su gimtadieniu. Mes gal trumpai pasakysim, ne pirmą ir tikriausiai ne paskutinį gimtadienį švenčiame kartu. Tai norėtųsi tik tai, kad jie liktų tokie pat smagus gamtoje, nes vis dėlto diena yra ypatinga, joninės arba saulėgrįža. Tai sakoma, kad šią naktį žmonės priartėja prie tokių dvasingų dalykų, priartėja prie gamtos labiau. Tai aš manau, kad ir mums idealiausios sąlygos šimulio gimtadienį, ypač 30-tą švesti gamtoje. Tai su gimtadieniu ir na, tebūnie, kad kas metai kartotųsi. So we found a campsite. We're going to stay tonight. And now we're preparing our tents, drinking beer, preparing fire for our meat. So this campsite is private. $3.50 for a person for a night. They give you free firewood. There's a toilet, benches, table, etc. And down there is a owner with the chainsaw. Preparing wood for our fire. Looks tasty. Aš paskau, nu kad jau net atsiklubė, tai aš patrauksiu tą mašiną. Tai kodėl ten trūkta mašina? Net trūkdo jam. Nu, ar kai kokie 10 kvadratinių metrų. Nes aš nepažinau, priežasis, kaip jis savo sako. Tai jau atrodo, kad jau kažką dar gali daryti realiai, bet jau... Atgal noriu palaižyti.
Nu pabandom, žiūrėk čia, va. Ну, тут пачалка, что серьёзно. Слона докторечи. Да, посайкинг мы. Я не знаю, что. Tai čia ant visų perlaužti reiks ar kai? Visų, va čia, visų, visų. Gerai, panašiai. Gerai, ačiū. Reikia dar savo visų duodą. Ačiū visiems, ačiū. Kas yra? Čia atnėmų, tai jis senai rašyti. Aš iš šiaip nenaudoju. Na, atėjau į Facebook. Mes jau sveikiname prisijungę su ketvirtą dešimt. Tokias kojinės su Gediminu keliu. Nu, ačiū. Kad visada... Tau irgi dovanų yra už tos galinės. Kaip fainai. Responsible camping.